Aktualijų studija. Sveiki, eteri aktualių studiją, prie mikrofono Marius Jokubaitis. Sparčiai daugėjo Lietuva iš emigracijos norinčių ir ketinančių grįžti mūsų tautiečių, Lietuvos piliečių, rodo statistika. Apklausos liudija rodo taip pat, kad jau trejus metus Lietuvos piliečių atvyksta daugiau nei išvyksta, tą rodo oficiali statistika. Stabili ekonominė situacija, augantis atlyginimai, na, vilioja Lietuvos piliečius krautis lagaminus ir grįžti į mūsų šalį. Tačiau be abejo, iki masinio grįžimo, kaip tai vyko Airijoje prieš keletą metų, kol kas dar toli. Na, vėlgi, sugrįžę migrantai susiduria su įvairiomis problemomis, pavyzdžiui, su diplomų pripažinimu, taip pat dar tam tikrų rezervuotų darbdavių požiūrių į juos taip pat. Na, aptarsime šiandien šios klausimus su mūsų svečiais, kodėl grįžtantys emigrantai nėra vis dar masinis reiškinys Lietuvoje ir ar reikia labiau skatinti jų grįžimą. Šiandien su mumis mūsų svečiai, iškart juos ir pristatau, Tarptautinės migracijos organizacijos įgyvendinamo projekto Renkuosi Lietuvą vadovė Edita Urbanovič. Sveiki. Labas rytas. Užimtumo tarnybos atstovas komunikacijos vadovas Liudas Dapkus taip pat su mumis studijoje. Sveiki. Sveiki. Ir Seimo narė Dalia Asanavičiūtė. Labas rytas. Labas rytas. Nuotoliu su mumis Strasbūro Lietuvių sąjungos pirmininkė Julita Šilanskinė. Taip pat šiek tiek papasakos apie tai, kaip Strasbūras, na, ne Norvegija, ne Anglija, bet vis dėlto Strasbūras taip pat yra daug lietuvių, kurie galbūt ketina grįžti. Sveiki. Labas. Labai kviečiu dalyvauti laidoje ir klausytojus, skambinti ir rašyti, skambinti 852-363-111 ir taip pat pareikšti savo nuomonę klausoje, ar reiktų labiau paskatinti emigrantų grįžimą į Lietuvą ir keturi atsakymai taip. Reikia dar labiau pasistengti dėl jų nuo darželių iki mokesčių, na ir galima tą sąrašą pratesti. Antras atsakymas – ne, valstybė pirmiausia turėtų pasirūpinti gyvenančiais čia. Emigracija natūralus reiškinys, tad nereikėtų nei skatinti, nei stabdyti. Taip pat vienas toks iš atsakymų ir valstybė reikėtų labiau rūpintis emigrantų nutautėjimo problema. Taip pat laukime jūsų ir elektroninių paštų studija etlrt.lt ir dar kartą pakartosiu 85-236-3111. Pone Dapkau, užimtumo tarnybos atliktos reguliariai atliekamos apklausos rodo tą pagerėjimą. Štai 15% norinčių grįžti jau padaugėjo lyginant su praėjusiomis apklausomis. Tai ženklus padidėjimas 15% norinčių daugiau grįžti greičiau. Taip, tai yra ženklus padidėjimas ir tai yra per trejus metus. Ankstesnė apklausa vyko kiek kitokiame pasaulyje. Dar nebuvo pandemija atsitikusi, dar nebuvo Rusija užpuolusi Ukrainos, dar nebuvo visos regioninės grėsmės iškilusios. Apskritai, kalbant, kaip čia viskas atrodo ir tuo metu žmonių buvo nuošimtis lyginant su tais pačiais 20 metais, na, 14, beveik 15% mažesnis. Keitėsi taip pat ir šalis. Ankstesnėje apklausoje visgi Vokietija turėjo daugiausiai tų pamastančių apie grįžimą skaičių. Dabar visgi šoko į pirmąją vietą Jungtinė karalystė, kuri jau apsiprato, ko gero, naujomis politinėmis, socialinėmis sąlygomis, na, bet vien tik tai su Brexitu sieti būtų irgi per daug paprasta. Mhm. Daug kas mano, kad pačia statistika šiek tiek iškreipė tiek Brexitas, nežinoma, tai buvo anksčiau ir pandemija irgi gyvename po pandemijos laikais, bet vis dėlto statistikai tai padarė poveikį šie reiškiniai ir ar dabar mes galime pasitikėti tą statistiką ir apklausomis, žinoma, jų rezultatais? Šituos skaičius apskritai reikėtų žiūrėti turbūt kaip į vienas dedamąją dalį to, kas vyksta pasaulyje ir suvokimą žmonių. Ir mes čia vat, trijų skirtingų organizacijų atstovai, ko gero, turėsim progą pasakyti, kad yra poveikis daromas, kad keistusi nuostatos. Jau kai atsiranda naujos idėjos žmonių galvose, iš vis įmetamos tos sėklos į dirvą ir jos pradeda bręsti, tada kažkokie rezultatai. Todėl vertint, kad šitoj pat vat, tie 55% beje, vat, nepaminėjom, nori grįžti iš tų apklaustųjų. Čia yra virš 1000 žmonių apklausta šalyse, kuriuose gyvena, jie visi daugiau kaip 10 metų ir jie visi, ne visi, bet 73% vat, bent jau iš to apklausoj žmonių yra samdomi darbuotojai arba namų šeimininkės. Kad tariant, tie, kuris susikūrė kažką tokio savo, tai ko gero mažiau nori grįžti. Tai visgi šitie skaičiai yra indikacijos, į kurias reikia turbūt žiūrėti atsargiai, bet daryti išvadas atitinkamas. Taip, yra norai, yra realybė. Pane Urbanovič, asmeniškai jūs nusprendėt grįžti į Lietuvą, gyvenote 6 metus, na dabar padedate norintiems grįžti, bet pradėkime galbūt trumpai nuo jūsų asmeninės patirties. Kodėl nelikote, juk dirbote, gyvenote pakankamai turtingoje valstybėje?
na, mano istorija turbūt yra kaip tūkstantis kitų istorijų, kurias mes girdime kasdien konsultuotami renkuosi Lietuvą, tos planuojančius sugrįžti. Aš niekada neplanavau išvykti visam laikoj. Mano planas buvo išvažiuoti vasarai, pamatyti truputėlį pasaulio, galbūt pažinti kitą kultūrą, na ir tuo pačiu užsidirbti šiek tiek pinigų. Ir pasižadėjau sau ir visiems, kad sugrįšiu rudenį. Ir sugrįžau rudenį tik tai po 6 metų. Tai, kaip sakiau, tikslas niekada nebuvo pasilikti ir ne todėl, kad su Danija kažkas yra ne taip. Danija tai puikiai šalis, kur norint, tai galima tikrai susikurti gražų gyvenimą. Tačiau mano širdis visą laiką buvo Lietuvoje. Ir kas kart, atskrendant į Lietuvą, kad ir trumpu atostogu, besileidžiant į lėktuvų į Vilniaus oro uoste, širdis virpėdavo ir negalėdavo sulaikyti ašarų, nes na, toks buvo tas ilgesys. Ir turbūt padėjo tik tai tas žinojimas, kad tai yra laikina ir kad vieną dieną aš nusileisiu Vilniaus oro uoste, bet jau be bilieto atgal į Daniją. Taip, dabar padedate tautiečiams grįžti. Pajutote, kad susidomėjimas pastaraisiais metais išaugo, turiu minį, renkuosi Lietuvą organizaciją. Jūs, kiek suprantu, ten vos ne milijoną užklausų gaunate per kažkokį laiką. Na, milijoną neužklausų, bet lankytojų internetiniame puslapyje. Ir iš tikrųjų taip, populiarumas projekto paskutiniais metais išaugo labai ryškiai. Įkurtas jisai buvo 2015 metais, tuomet per metus pas mus ateitavo apie 200-400 galbūt užklausų. Praėjusius metus mes pabaigėme su beveik 15 tūkstančių užklausų. Čia teisingumo dėlį tik pažymėsiu, kad tai yra ne tik tai Lietuvos piliečiai, bet tai ir jų šeimos nariai ir užsieniečiai, kurie norėtų atvykti į Lietuvą. Tai tas didysis šuolis buvo 2019-20 metais, kas yra taip pat ir matoma toje oficialioje grįžimo statistikoje, kad skaičiai būtent pradėjo aukti prieš 3-4 metus. Ir kuo tai gali būti susiję? Na, priežasčių yra turbūt daug ir jos įvairios, ir čia nu, įvairios sąlygos taip pat galėjo įtakoti tas pats Brexitas, tas pats COVID-as. Bet net ir pasibaigus Brexitui ir COVID-ui, tos tendencijos grįžimo jos išlieka stabilios. Net ir šiemet mes matome, kad kiekvieną mėnesį sugrįžta žmonių daugiau, negu jų išvyksta. Lietuvos piliečių turiu omenyje. Taip. Ei, ponia Asanavičiūtė, na, ką rodo dar taip pat užimtumo tarnybos atlikta apklausa? Daugiausiai nori grįžti tie, kurie migracijoje gyvena daugiau nei 10 metų, bent jau buvo dauguma iš tų, kurie buvo paklausti. Ką tai gali liudyti daugiau negu 10 metų gyvenantis? Tai jau liktai ir įleidę šaknis, ar ne, jau susikūrė tam tikrą erdvę aplinkui ir panašiai. Vis dėlto jie labiausiai nori grįžti. Na, čia įvairios priežastys, bet ką aš pati jaučiau gyvendama Jungtinėje karalystėje 8 metus ir ką girdžiu iš savo draugų ir bičiulių, kurie vis dar gyvena užsienyje ir tikrai ne 1 ir ne 2 ir ne 10 metų, kad jie ir toj valstybėje nesijaučia savi ir kartais čia atvažiavę jau nebesijaučia savi, bet vis dėlto atvažiavus čia, kur jų yra šeima, kur kitą kartą yra bičiuliai likę nuo senų laikų ištikimi ir draugystės tasaitai ir tai, kad Lietuva gražėja, kad Lietuva ekonominė situacija gerėja ir vis daugiau žmonių apie tai sužino ir supranta ir tas lyginant savo esamą situaciją ir padėtį ir darbinę ir ekonominę toje šalyje, kur tu esi ir perspektyvas čia Lietuvoje na, kartais nusveria būtent pasirinkimas grįžti į Lietuvą, netgi po 10 ar 15 metų. Ir dar kitas momentas, kuris yra labai svarbus, augant vaikams. Augant vaikams, kurie eina į pradinės klases arba baigia darželį, vis dėlto aplinka šeiminė, aplinka socialinė čia Lietuvoje jiems pasirodo daug, daug patrauklesnė. Tai yra ir kalbos, lietuvių kalba, ir seneliai, ar giminė, ir panašiai, ir aplinka, ir galimybės už tam tikrą pinigų sumą gauti geresnės paslaugas ir daugiau sauliaisti. Na, aš manau, tie svertai dažnai labai nusveria, kad žmonės ir po daug metų gyvenantis užsienyje, grįžta į Lietuvą. Mhm. Taip, ponia Šilanskinė, jūs gyvenate užsienyje, na, jaučiate, kad, pavyzdžiui, tas rajonas, iš kurio jūs esate kilusi, laukia jūsų, kviečia jūs, kažkaip tai bando vilioti ir panašiai, kaip suprantu, jūs turite ryšį, na, su savo rajonu. Koks yra tas traukimas Lietuvos? Jaučiasi, kad, na, Lietuva arba bent tik atskiri regionai labai norėtų susigražinti savo buvusius gyventojus?
Aš visada, kai manęs paklausi, iš kur aš esu, sakau, aš esu alitiškė. Ir kur be būčiau, esu alitiškė. Nesinori mesti akmenų į regiono daržą, bet norėtųsi daugiau dėmesio iš regionų. Tautiečiams. Mes turime Alytuje pasaulio alytiškių bendruomenę, bet manau būtų labai svarbu turėti pastovų žmogų atsakingą už diasporą būtent Alytaus savivaldybėj, kuris ryšys būtų nenutrūktamas ir daugiau informacijos žmonėms ir galbūt reikėtų laužyti tų stabų tarp alitiškiai čia, alitiškiai ten. Mes visi, tarkim, esam alitiškiai ir būtų labai gerai palaikyti tuos ryšius ir galbūt emigracija yra natūralus procesas, bet nedarant tos ribos tarp išvykusių ir esančių čia, bendraujant, palaikant, kuriant bendrus projektus, galima pritraukti žmonės, nes tas emocinis ryšys labai svarbu. O ko trūksta labiausiai, sakote, žmogaus? Na, kai kuriuose savivaldybėse, berods Tauragė, jeigu neklystų, yra atskiri žmonės, kuriems, na, galima rašyti, skambinti tie, kurie yra išvykę ir gauti viską. Ar čia turėtų būti toks žmogus budėtojas kiekvienoje savivaldybėje, kur galima būtų jį kreiptis tiesiogiai? Galbūt Tauragė, jūs puikiai paminėjote, Tauragė yra puikus pavyzdys ir manau, kitos savivaldybės galėtų pasekti šiuo pavyzdžiu, nes jeigu žmonės turėtų pastovi tokį neutralų žmogų, kur gali kreiptis, kur gali galbūt net kažkokią patalpą, kur gali sugrįžę dirbti ir bendrauti, tai paskatintų. Bet jūs pati ko gero dar nesvarstote, ar jau svarstote apie grįžimą į Lietuvą? Kita vertus, Strasbūras, na, nėra taip jau čia toli nuo Lietuvos. Aš visada... Visada ta mintis sugrįžta ir galbūt ir todėl ir Strasbūrė pati skatinu lituanistinį švietimą ir susibūrimus, nes tai yra labai svarbu ir dėl vaikų ir ta neprarasti, nenutraukti ryšių ir palaikyti lietuvybę ir kalbą, kad bet kada nusprendę sugrįžti, galėtum sugrįžti laisvai ir nekiltų sunkumų. Ir žmonės Strasbūrė žmonės išvažiuoja ne dėl ekonominių priežasčių, dėl profesinių ar dėl studijų ir nesijaučiu nutolus. Kol galiu grįžti net pėsčiomis, tai nesijaučiu nutolus, bet planai yra. Planai sugrįžti yra. Galima, žinoma, ir pėsčiomis svarbus turbūt sugrįžti. Pone Dabko, apie atlyginimus. Labai svarbus momentas, na, apklausa parodė finansinis aspektas, žinoma, labiausiai motyvuoja ir grįžti čia nieko keista, bet vis dėlto įdomu tai, kad per trejus metus lūkesčiai atlyginimams tarp emigrantų iš esmės, na, beveik nepasikeitė. Beveik 40% apklaustųjų sako, kad juos pilnai tenkintų iki 2000 eurų atlyginimų čia po mokesčių suma. Tokia pati suma buvo ir prieš trejus metus. Ar tai rodo, kad lūkesčiai emigrantų nėra tokie iš kosmoso ribos ir žmonės gyvenantys svetur ir svarstantys sugrįžimą, na, jie realiai galvoja, realiai skaičiuoja, kiek uždirbtų Lietuvoje? Na, taip, jie skaičiuoja turbūt ir pagal savo dabar turimus atlyginimus ir ilgą laiką ten likdavo mažiau negu, na, liktų Lietuvoje ir iš esmės tas, vat, reiškinys, jisai, na, kaip ir blėsta ir Lietuva sparčiai visgi galėdama didinti atlygį tampant konkurencingą ne tik kovodama dėl saviškių išvykusių, bet ir dėl tų, kurių reikia mums tam, kad jie čia atliktų tuos darbus, kurių nebėra arba greit nebebūs daryti. Konkuruojama yra tarptautiniai darbo rinko bent jau Europoje su Vokietija, su ta pačia Danija arba Prancūzija. Čia kalbu apie kompanijas, ne valstybės lygių. Bet apklausoje, kurie dabar, vat, matau, kad pirmauja pagal klausimą, kuris ne valstybė pirmiausia turėtų pasirūpinti gyvenančiai iš čia. Va čia yra tam tikras loginio mąstymo deficitas, man atrodo, nes valstybė besirūpindama tais, kurie galbūt čia grįžę darytų tuos darbus, irgi rūpinasi tais, kurie gyvena čia. Tai yra visgi, na, rūpinimasis. Gali teikti darbo vietą. Taip, ir būtent yra tikrai svarbu, kad du momentai. Žmonės, kurie norėtų grįžti, visgi yra to darbingojo amžiaus, 36-45 metai, tie patys labiausiai kuriantis pridėtinę vertę žmonės. Ir kitas dalykas, kad
labai mažai skiriasi apklaustųjų, kurie norėtų gyventi didžiosiuose miestuose ir tie, kurie norėtų gyventi rajonuose, faktiškai 0,5% punkto. Tai čia yra didžiulė galimybė visgi savivaldybėms, kurios galbūt iš ties nėra patikėjusios dar šitais skaičiais ir tendencijomis arba per daug ramiai lietai gyvena ir nemano, kad reikėtų proaktyviai, kaip Tauragė, tarkim, daro, eiti ir sakyti, žiūrėkit, čia yra darželis, čia yra mokykla, čia yra švarus oras, čia yra puikus kelias, jokių kamščių, atvažiuokit pas mus. Tai va to aš tikrai pasigendu ir valstybė gali daug daryti, bet kol iš vietos konkrečiai žmogus negaus signalo, kad tavęs laukia, didieji procesai neprasidės. Pane Banovič, jūs kreipiasi, ar ne, migrantai, kokie būna jų išsakyti pageidavimai? Aš noriu 5000 atlyginimo ir darbo vietos Kriukų kaime. Ar būna panašių tokių, su konkrečiais prašymais kreipiasi į jūs tie, kurie svarsto apie grįžimą? Tikrai konkrečių sumų žmonės neįvardina, tie, kurie kreipiasi, jie labiau taip lakoniškai paklausia, nes kyla ta pirma mintis apie grįžimą, tai tiesiog nuo ko pradėti, ar galėsiu susirasti darbą apskritai, ar mano vaikai galės gauti mokykloje kokią nors paramą integruojantis, ar galėsiu laisvai susirasti būstą, galbūt kokios būsto kainos, bet nėra taip, kad žiūrėkit, aš grįžtu, duokit man dabar 5000, nes kitaip nieko nebus. Mhm. Tai ir aš iš asmeninės patirties irgi galiu pasakyti, kai į Daniją išvykau prieš 8 metus, čia papildant dėl atlyginimų, tuomet atlyginimas, kurį gaudavau Lietuvoje ir Danijoje, skiriasi 4 kartus. Per šitą laikotarpį Lietuvoje atlyginimai išaugo labai sparčiai. Ir už tokį padarbą Lietuvoje dabar galėčiau gauti nemažiau negu 2x daugiau. Tuo tarpu Danijoje tas atlyginimas išaugo 15% tik tai. Mhm. Ir žmonės jie sveria tas, na, kad atotrukis tarp atlyginimo mažėja, o užsienį gyventamas tu dar turi pasisverti ir visus tuos nepatogumus. Tai ne tik tai išlaidos, bet ir na, tie psichologiniai nepatogumai gyvenant užsienyje, tai ir integracijos sunkumai galbūt, jeigu nemoki kalbos, tai ir mažiau kvalifikuoti darbą ir panašiai. Nebesusidaro tiesiog tas lemiamas skirtumas, dėl kurio žmogui būtų verta tenkintis na, to galbūt nežymiai didesnio atlyginimo užsienyje. Na, turbūt ir skaitant ir mokesčius, ir ypač nuomos kainas, ar ne, kas yra labai svarbu. Pone Stanavičiūtė, tai vis dėlto, kodėl, na, ta, toks masinio reiškinio dar nėra, na, labai galbūt sunku apibrėžti, kas tas masinis reiškinys grįžimo, bet vis dėlto, kas sustabdo dar emigrantus? Minėjote apie priešlaidą, apie diplomų pripažinimą, apie kitas problemas. Štai apklausa irgi sako, na, dauguma mano, kad pirmiausia reikėtų pasirūpinti tais, kurie čia gyvena, o tie, kurie svarsto, galbūt galėtų ir patys savimi pasirūpinti. Ką, kokiais dar kliūtimis susiduria tie, kurie norėtų čia atvykti? Apskritai aš galvoju, kad emigracija atsidarius Europos Sąjungos sienams ir Lietuvai, Lietuvos piliečiams suteikus galimybę važiuoti į užsienį ir dirbti, mokytis, tapo labai natūralių reiškinių. Ir aš nemanau, kad mes turėtumėm kažkaip tai tą reiškinį subloginti ar paversti kažkokiu tai baubu. Tai yra normalus reiškinys, tai yra labai netgi naudingas Lietuvai dėl to, kad jauni žmonės gali studijuoti užsienį, įgyti skirtingų patirčių, dirbti užsienį, taip pat išmokti kalbos ir tikrai plėsti savo akiratį. Bet ką turėtų valstybė daryti ir ką aš manau valstybė daro pastaraisiais keleriais metais ir tai rodo grįžimo tendencijos ir tai rodo tikrai, kalbant su diasporos atstovai, su kuriais išlaikau labai artimą ryšį, kad jie jaučia valstybės tikrai didelį dėmesį. Valstybė pradėjo finansuoti lituanistinės mokyklas, tai yra padėti mokyti vaikus lietuvių kalbos, kad ryšys išliktų, kultūros, tapatybės lietuviškos ugdymas. Taip pat užsienio reikalų ministerija atlieka tikrai milžinišką darbą kartu su užimtuvo tarnyba ir jų iniciatyva Gali Lietuva, Renkuosi Lietuvą iniciatyva. Tai yra rodant galimybės įsidarbinti Lietuvoje, gyventi Lietuvoje, integruotis į mokyklas, integruotis į mokymosi visą procesą. Tačiau, kai visada yra dalykų, kurie
na, vis dėlto dar yra neatlikti ir tam, ko gero, reikia laiko ir pasikeitimo pačio mąstymo. Dėl to, kad Renkuosi Lietuvą atlikta apklausa 22 metais parodė, kad tik 75% darbdavių pasirinktų darbuotojai gyvenantį Lietuvoje, ne užsienį. Kodėl tai toks požiūris? Na, įvairūs požiūrių yra. Tai vienas iš požiūrių yra tai, kad jam tikriausiai bus per mažai pinigų, jisai tikriausiai turės didelius reikalavimus, arba jis apsisuks ant kulno ir išvažiuos, nebus lojalumo. Įvairūs tokie, na, požiūriai, kad mums reikia čia ir dabar, o ne po 2 savaičių, kai žmogus galės grįžti iš užsienio. Taip pat kita problema, kurią, na, sprendžiame su švietimo ministerija ir aš tikiuosi, kad greitų laikų bus įspręsta, tai yra diplomų kvalifikacijų pripažinimas, tai studijų kokybių vertinimo centras vis dar nepripažįsta, net naujina savo duomenų bazės ir tam tikrų universitetų diplomai nėra pripažįstami Lietuvoje, ypač specifinių specialybių, kurie reikalingi tam tikros licencijos, kad tu galėtum dirbti čia pagal savo išsilavinimą. Net Europoje gauti diplomą. Ne, taip, aš kalbu apie Europą. Taip pat girdėjau atvejį, kad iš JAV norinti studijuoti mergina, baigusi mokyklą, vis dėlto taip ir neįstojo į Lietuvos universitetą, dėl to, kad jos pažymiai buvo sumažinti ir jinai, na, neturėjo tokios galimybės ir pralaimėjo toj konkurencijai kovoj. Tai iš tikrųjų čia mes turime dar daug darbo, kurį turime atlikti, bet vėlgi aš galvoju, kad ir ačiū žiniasklaidai ir ačiū jums, kad vis dėlto viešina geras istorijas, grįžimo istorijas ir diasporos indėlį Lietuvos, stiprios Lietuvos kūrimą, ypač prasidėjus karui Ukrainoje, mūsų diasporas stipriai susitelkė ir padėjo Ukrainai ir tai parodė, kad tai yra mūsų jėga, tai yra mūsų potencialas ir tuo labiau jie padėdami Ukrainai sustiprino savo ryšių su Lietuva. Ir netgi traukti nacionalinio pilietinio pasipriešinimo strategiją diaspora ir diasporos organizacijos, kad jie, na, iš tikrųjų stiprintų ir savo pasipriešinimo gebėjimus, jeigu Lietuvai to prireiktų. Ir tai stiprina tos ryšius, tai stiprina ateinantis referendumas, tikėkime sėkmingas, taip pat, na, parodo, kad Lietuvai yra svarbu ir kad Lietuvai svarbus kiekvienas jos pilietis. Taip, referendumą šiek tiek gal dabar šiek tiek aptarsim trumpai. Na, dar noriu jūsų paklausti, ponia Šilanskinė, tai vėlgi gyvenant turbūt Londono pakrašty ir gyvena Strasbūre, ko gera skirtinga ar ne auditorija, jeigu taip galima pavadinti. Galbūt tie žmonės, kurie ir vyksta į tokius miestus, kaip minėjote, ir studijuoti, ir dirbti, laimėję konkursus, ar ne, tai jie galbūt labai didelių vilčių sugrįžimų ir nesieja. Galbūt reikėtų labiau žiūrėti į tuos, kurie svarsto apie grįžimą, nes gyvena tam tikroje terpėje su socialinė dialogų pakankamai menku ir tiesiog nori grįžti pas saviškius, o ten dirba nekvalifikuotą darbą. Aš ką, apie prie ko aš vedu, tai būtent prie to, kad iš tokių miestų kaip Strasbūras, ko gero, nėra tokio noro grįžti, ar ne, jeigu institucijose žmonės dirba. Būna visaip, aš manau, kad ne viską atneša atlyginimas ir žmogus, kai yra, kaip minėjote, aukšto išsilavinimo, labai vertina emocinius ryšius, šeimą ir tikrai padirbęs tam tikrą laiką, įvykdęs tam tikrus profesinius tikslus, nusprendžia grįžti. Ir aš manau, tai tikrai priklauso nuo žmogaus, nuo jo ryšio su Lietuva ir nežinau, ar tikrai tik tais profesiniam lygmenyje likę žmonės renkasi sugrįžimą. Labai kiekviena situacija individuali, bet tikrai netgi aukšto įsilavinimo žmonės sugrįžta, pasirinka gyventi Vilniuje ir labai dažnai iš savo rato žmonių pastebiu, kad būtent renkasi regionus, nes galima dirbti nuotoliu, todėl daugelis sugrįžta į kaimus, renovuojasi sodybas, išlaiko paveldą ir kas yra labai gražu. Taip, bet kalbant, pavyzdžiui, apie paramą sugrįžtantiems, turėtų jinai didėti, būti didinama, aš turiu minį, na, persikėlimo išlaidos, kažkokio tai, nežinau, pirmenybė darželiuose ar lengvatos, kažkokios tai dar papildomos, ar vis dėlto čia galima ir supriešinti kai kurios visuomenės dalis? Tai labai gal visi atsakytų skirtingai. Nežinau, aš manau, kad asmeniškai, jeigu aš nusprendžiu grįžti, aš padarau visus reikiamus etapus, susirandi darbą, turi gyvenamą vietą,
pats, nes tai yra individualis sprendimas. Galbūt žmogus, kuris neturi tam pakankamai lėšų, norėtų, kad vaikui būtų suteikta vieta, bent jau, kad garantuotų, kad taip, grįžus aš turėčiau tą vietą, vaikai turės klasėje vietą ir nereiks, tarkim, pradėti žemesnio lygio žemesnėje klasėje, vien tik dėl to, kad vaikas grįžta iš užsienio. Pagalba, manau, būtina, tiesiog palaikymas ir galbūt man tai svarbu būtų tie tabu, kad tikrai pripažintų diplomą, pripažintų tavo profesinę patirtį, tai svarbesni dalykai negu finansinė parama. Taip, ponia Urbanovičiau, jūs besikreipiantys asmenys prašo, na, teiraujasi, kas jiems yra siūloma, aš turiu minį apie tam tikrą paramą, ką siūlo Lietuva, aš turiu minį konkrečią paramą. Taip, tai raujasi, mes kaip projektas suteikėm daugiausia tos informacijos ir konsultacijų tikslinių, galim ir sudėlioti tą individualų grįžimo planą, atsižvelgiant visas asmeninės aplinkybės, bet pasiteirauja, nu, o ką, vat, materialaus jūs dar galite pasiūlyti. Bet šioje vietoje valstybė irgi daug dirba ir na, tiem patiem persikeliantiems asmeninėms gali būti taikomos ir atvykimo išmokos užimtumo tarnybos praeitų metų iniciatyva. Tam tikrose regionuose savivaldybės yra taikomos ir lengvatos įsigijant verslo liudėjimą ir irgi persikėlimo išlaidos tam tikros. Tai na, tų gražių pavyzdžių tikrai yra ir jų tik tai daugėja. Taip, pone Tapko, dar šiek tiek į užimtumo tarnybą kreipiasi imigrantai, ko jie prašo konkrečių darbo vietų, kur jos yra ir kokios, nes kalbant apie aukštos kvalifikacijos asmenys, tai ko gero daugiausiai domisi tie, kurie turi tą profesiją ir ne, ir tiesiog mato, kad čia atlyginimas Lietuvoje irgi yra pakankamai aukštas už aukštos kvalifikacijos. Įvairiais lygmenimis vyksta šitie kontaktai. Tai vienas yra tas gal Lietuvo iniciatyva, kai vyksta tie mitų griovėjai. Tai man yra labai svarbus darbas, kada tiesioginis kontaktas su bendruomenėmis užsienyje. Klauskite, mes atsakysime ir klausim nuo pačių keisčiausių iki visiškai natūralių praktiškų. Tai yra labai svarbus darbas, jisai bus tęsiamas ir aš manau, kad vat, kartu su kitomis organizacijomis informacijos klaida apie objektyvę, teisingą situaciją, nes mes tikrai visi žinome, kad tie, kas nori dirbti ir užsidirbti, Lietuvoje gyvena gerai. Objektyvi realybė, valstybė per 33 metus nuėjo iš tikrųjų didelį tolimą kelią ir tai taip yra. Ir jeigu čia kažko neatsitiks tokio dramatiško, taip ir tęsis. Tai tą turi jie žinoti. Ir patys turi priimti sprendimą. Kaip priėmė sprendimą išvykti, taip ir sprendimą sugrįžti. Tiesiog turi operuoti tinkamą informaciją. Kitas lygmo yra visokių kitų iniciatyvų, pavyzdžiui, aukštos pridėtinės vertės kvalifikavimo centrai, kurie dirba jau atrinkinėja rankomis, nes netgi turėjome merginą, kuri baigė stažuotę NASOj ir, reiškia, jinai nori grįžti į Lietuvą. Iš aero, reiškia, space, reiškia, sistemos ieško Lietuvoj darbo ir jai netgi buvo rasta, pasirodo, Lietuvoj yra aeronautika dirbančių įmonių, kurios gali pasiūlyti darbą netgi grįžtantiems iš tokių, nežinau, ko baigėsi istorija su kompetencijų pripažinimais. Taip tariant, Lietuva daro įvairių tokių vat, pavienių kol kas visgi veiksmų ir aš visgi sakyčiau, nereiktų persistengti ir kad tai netrodytų kaip kažkokia propaganda, kad čia mes nebeišgyvensim be žmonių, kurie nori gyventi kitur. Tikcingai sakote, natūralus procesas, laisvė judėti darbo jėgą yra viena iš mūsų laisvių. Nu, nepatiko čia klimatas, nu ir išvažiavau, vat, pavyzdžiui, toj pačioj apklausoj, pietų Europa, nu, nežinau, Strasbūrą čia galima priskirti, bet tarkim, pietų Prancūzija, labai menkas dėmesys grįžimui, kitokie žmonės, kitokie išvykimai, kitokios priežastys ir čia mums gali, nu, kabutėsi pagalba ateiti klimato reikalai, nes jeigu Iberijos pusiasalis dykumėja, jeigu Švedijoje dabar vat, jau klesti vynogynui nauja, reiškia, o mes spėčiau už Švediją, ir čia mes galim turėti privalumų per kitus 10 metų. Taip, ponas Stančiūtė, kaip jūs manote, klimato kaita gali pritraukti, bet aš dar šiek tiek noriu sugrįžti ir prie tų žmonių aukštos kvalifikacijos, tai vis dėlto tiek aukštos, tiek žemos kvalifikacijos, jeigu tai galim pavadinti, galbūt tas migracija šiek tiek pristabdo ir tai, kad vis dėlto Lietuvoje 60 tūkstančių, pavyzdžiui, ukrainiečių, baltarusų turi darbo leidimus, darbo vizas ar ne čia dirba jų
vietą iš dalies galbūt irgi, aš turiu minėti tų imigrantų, kurie svarsto grįžti, užėmė tie, kurie atvyko, bėgdami nuo karo, bėgdami nuo režimo, bėgdami nuo dar kažkokių kitų problemų, tiesiog ieškodami didesnių atlyginimų, aš neku apie ukrainiečius, baltarusius ir kitus piliečius, gal tai šiek tiek pristabdo irgi, ypač tos žemos kvalifikacijos darbuotojų grįžti namo. Bet pristabdo ne jų atvykimas ir įdarbinimas, bet darbdavių noras priimti ir pagerinti sąlygas piliečiams iš trečiųjų šalių. Ir čia mes turėsime ateity problemą dėl to, kad įdarbinant nelietuvę kalbį žmogų, gyvenantį Lietuvoje, anksčiau ir vėliau galima susidurti su lietuvių kalbos nemokėjimu ir su labai suvaržytom galimybėm tęsti savo karjerą ir įgyti geresnės ir pajamas ir adaptuotis ir integruotis į Lietuvos visuomenę. Tuo labiau, kad atvykusiam iš trečiųjų šalių vis dėlto yra tam tikri suvaržymai ir leidimo gyventi, dirbti leidimo Lietuvoje ir kalbos barjeras. Vėlgi mūsų piliečiai, Lietuvos Respublikos piliečiai, kuri gyvena užsienį, jis gali atvažiuoti ir dirbti kitą dieną. Nes ir tuo labiau, kad turintis gerą išsilavinimą, jie gali integruotis ir absoliučiai nesukelti darbdavių jokių problemų. Apie tai ir kalbamės ir su darbdavių konfederacija, ir su pramonės konfederacija, tai yra su verslo atstovais, kad tas požiūris keistųsi, kad kažkurioj pusiaukeliai susitiktų tiek žmonės gyvenantis užsienyje, tiek mūsų darbdaviai, nes šita problema dar būnant gyvenant Jungtinėje karalystėje, esu nemažai kalbėjusi apie tai, kad tarsi lietuviai, ką rodo statistika, 55%, apie 50-40% visuomet buvo noras žmonių grįžti į Lietuvą, ar ne? Ir tarsi noras yra, bet kažkurioje vietoje darbdaviai ieško tų žmonių, bet nesusieina. Ir čia jau yra mitai, ką mes jau minėjome anksčiau ir rinkosi Lietuvą apklausą tą parodę. Tai aš manau, čia yra mūsų bendras visų darbas, tai yra labai gera iniciatyva važiuoti į užsienio bendruomenės ir kalbėti apie tai, kokios galimybės Lietuvoje. Mes kalbame ir su darbdaviais, kad galbūt verta padaryti tokias žmonių paieškos misijas, važiuoti vėlgi ambasados mielai prisijungtų, įrodyti esamas darbo vietas. Ir aišku, nemažai turi reikšmės ir pačios bendruomenės organizacijos, kurios tą informaciją skleidžia. Tai vėlgi tų yra barjerų įvairių, juos kartu susiemę mes galime laikui bėgant pašalinti. Vėlgi mes turime atsižvelgti žmogaus laisvą valią, ar ne, ir jo norą gyventi kitoj valstybėje, nesvarbu, koks klimatas ir kokios aplinkybės jį ten laiko, bet vėlgi mes dažnai sakome, kad žmogus gali būti nebūtinai fiziškai Lietuvoje. Jis gali būti savo širdimi, savo indėliu, savo ekspertinę įžvalgą Lietuvoje. Tos pačios bendruomenės, lituanistinės mokyklos, klubai įvairūs, jie, būdami lietuviai, skatinant lietuvybę užsienį, švenčiant visas valstybinės mūsų šventes, jie irgi atlieka didelį darbą Lietuvos labui. Įtraukime ir klausytojus, Rimas iš Švenčionių mums paskambino. Sveiki, Rimai. Ką jūs galvojate? Labas rytas. Aš šiek tiek norėčiau prisijungti, čia toks šūkis, renkuosi Lietuvą, tai aš turėčiau tiesiog iš savo varpinės paaiškinti, kodėl žmonės renkasi dabar Lietuvą, ne dėl to, kad Lietuvoje viskas gerėja, o dėl to, kad ten labai tragiškai viskas blogėja, ir tai yra daugybė faktų. Ir žinot, kaip sakant, neįmanoma be pykčio, pagal tą Kaunytės, kur mirės be pykčio laida buvo, neįmanoma be pykčio klausyt, kai jūs pasakojat, čia viskas gerėja, už tai jie grįžta į tėvynę. Ne, ten blogėja, masiškai ir stipriai. Ačiū. Dėkui, Rimai, tik tai nesukonkretino, kur blogėja. Taip. Bet vis dėlto norėjau paklausti galbūt panašaus klausimo, ponio Urbanovičiu. Iš tikrųjų yra toks dar vis gajus mitas, kad štai emigrantai nori grįžti, kai vidutinis atlyginimas tiek padidėjo ir kitais metais padidės dar labiau. Yra manančių, kad kai buvo blogiausia Lietuvoje, tai jie ieškojo darbo kitur, o kai jau situacija pagerėjo ir tie žmonės, kurie čia buvo užaugino tą Lietuvą tokią, kokia jinai yra dabar, tai dabar staiga grįžta. Tai yra toks dar mąstymas. Susidurėte su tokia nuomonė, kad vis dėlto tie, kurie čia liko, gali šiek tiek kitaip galvoti dabar apie emigrantus. Visokių tų nuomonių yra, ir Rinkos Lietuva irgi turėjo tokį visuomenės nuomonės tyrimą prieš keletą metų atliktą,
kuris vat, bandė išsiaiškinti, tai kaip čia tie likusieji gyventi Lietuvoje vertina emigrantus ir jų grįžimą į Lietuvą. Tai iš tikrųjų, na, nėra kažkokia tragiška situacija. 7 iš 10 sakė, kad taip, Lietuva turėtų skatinti grįžimą, mes, tai yra mūsų piliečiai, mes jų laukiam ir jie bet kada gali sugrįžti. Taip, supratau. Dar šiek tiek norėjau jūsų paklausti, ponia Šilanskinė, tai vis dėlto nuotolinio darbo šiek tiek dar aspektas kažkaip prisideda prie emigracijos, imigracijos galbūt stabdymo, sugrįžimo sustabdymo, na vis dėlto, kai nėra būtina kai kuriuose profesijose apskritai važiuoti į darbą. Yra čia tas momentas, kad gali dirbti ne tik iš Strasbūro, bet ir iš salų, susiderinus tik tai laiko zonas, ar ne, ir dirbti Pagėgių įmonėje, pavyzdžiui. Aš manau, esu puikus pavyzdys, šiandien sėdžiu Dzūkijoje ir tai man nuotoliniu būdu bedirbant gali tikrai pasirinkti, kaip šnekėjot apie klimatą, pasirinkti ar nori praleisti vasarą žalioj Dzūkijoje, Lietuvoje ir kartu dirbti ar patraukti į sniegynus. Ir aš manau, tikrai tai svarbu ir pandemija atvėrė tokias galimybes ir daugelis įmonių tikrai palaiko tą galimybę dirbti nuotoliu bent jau keletą dienų per savaitę, o gal net ir ilgiau visiškai 100% dirbti nuotoliniu būdu. Ir žmonėms, kurie sugeba valdyti laiką ir dirbti iš namų, tai tikrai, tikrai atveria daug galimybių ir tai gali būti puikus tikslas sugrįžti ir dirbti kažkur Prancūzijoje iš Lietuvos. Tai dar viena iš galimybių. Po, kaip jūs galvojate, migracijos srautus grįžimą pristabdo šiek tiek šitas dalykas? O aš tai net nedėlyčiau dėlės skirtumą, svarbu, kad žmogus na, prisideda prie kūrimo ekonominės gerovės, moka mokesčius ir jis gali fiziškai nors ir menulį, jeigu jam paiktų kokią nors raketą geresnė nuskris negu rusišką. Ir iš tiesų žmonės, kurie renkasi gyvenimą svetur, kaip vat, turime netgi iš na, 50% ne, auditorijos studijoje gyvenusių užsienyje, aš noriu tarti pagirimą žodį migracijai, todėl kad ir iš dalies šių žmonių patirties dėka Lietuva yra dabar tokia, kokia jinai yra. Nes jeigu mes būtumėm užsidarę sienas, kaip kokia nors Birma arba, reiškia, Baltarusija, kuri na, verda savo sultise, mes tikrai turim daugybę skeletų spintose ir mes norėtumėm, kad jie išdulkėtų. Ir kad tas gaivus skersvėjis, kad išvažiuoja, grįžta, nes jam patinka ten, na, tarkim, Londono visa ten ta multikultūrinė aplinka, bet jam čia jį vilioja galimybė iš Vilniaus per pusvalandį dingti ir būti miškų apsupti be žmonių tankio, kurį mes regime pasaulyje. Skambinė žmogus kalba tikrai aptakiai, bet akivaizdu, pažiūrėjus net į Švediją, kalbant su švedais, jie sako, kas buvo prieš 10 metų ir kas yra dabar, atsitikę su imigracijos politika, kiek yra atvažiavusių žmonių, kurie nelabai nori integruotis ir apskritai linkę į kitokias, reiškia, na, Prancūzija, žinoma, turi panašių problemų. Lietuva vis dar yra ta vat, vieta, kuri kažkaip tai nenuėjo iki galo vat, tuo tokiu visiškai atvirų durų keliu, bet ir na, balansuoja ant to, kad jinai nebeišlaiko savo finansinių, socialinių, na, 3,5 milijonų infrastruktūros, kuriai reikia slaugytojų, mokytojų, pramonės specialistų, kitaip tariant, Estija milijonai negyvena, bet jinai visada buvo apie tiek, o mums reikia, kad kažkas darbą darytų. Ir vat iš to vat išeina vat tos kalbos, ne tai, kad mes labai čia norim to žmonės kažkaip tai prisiviliuoti, kad jie būtinai čia vat būtų, sudarytų mums eiles arba kamščius, reiškia, tai gal ir ne, gal iš tikrųjų gali būti mažiau Lietuvos žmonių. Tai tegu iš nuotolio dirba, jeigu patinka, jeigu išeina. Jeigu tik tai gali, taip. Dar šiek tiek grįžtame prie referendumo klausimo, ponia Asanavičiūtė, kitais metais, ar ne, dvigubos pilietybės, daugybinės, galbūt reikia pasakyti, pilietybės išsaugojimo. Išsaugojimo, taip. Kaip tai susiję su, ar apsitai tai susiję su imigrantų sugrąžinimu, ar tai visiškai na, negalima sieti šio referendumo su siekiu susigražinti dalį mūsų piliečių į Lietuvą? Labai paprastas pavyzdys. Lietuvos Respublikos pilietis gyvenantis Jungtinėse valstijose gali atvažiuoti bet kada į Lietuvą ir būti bet kokį laiko tarpą, kurti verslą, gyventi, nuotoliu dirbti ir panašiai. Tapęs Amerikos piliečius Lietuvoje gali būti biuros tik 90 dienų.
Na, tai čia elementarus fizinis barjeras, kur ES judėjimas, aišku, neribojamas, bet vėlgi, kaip sako, dirbti iš Jungtinės karalystės, vėlgi ten yra ribojimai jau, kiek tu gali būti neturėdamas tam tikro statuso. Tai mes susiduriam su elementariais visų pirma fiziniais barjerais, ar ne, techniniais barjerais, bet žmonės gyvenantys užsienyje, kurie, na, norėtų dėl įvairių priežasčių įgyti, pavyzdžiui, na, tos pačios Belgijos, sakysim, ar ne, pilietybę ir išsaugant Lietuvos pilietybę, na, jisai turi tikrai nenukirstus saitus, jisai turi jaučia pagarbą iš Lietuvos valstybės ir galbūt planuoja ateityje grįžti ir gyventi čia ir naudotis savo galimybėmis būti šitoje valstybėje, kuriuose gimė. Tai yra tikrai labai labai paprasti ir elementarūs dalykai ir tarp kitko mes esame iš Europos Sąjungos, NATO ar BPO valstybių tik 4 valstybės, kurios taip griežtai riboja pilietybę. Tai Lietuva, Estija, siurprizas, Japonija ir Austrija. Tai mes matome tikrai, kad valstybės jau, na, pakankamai plačiai atidariusios duris, valstybės nesugriuvo. Kitai iš kitos pusės, ką jūs minėjote, Airijos pavyzdys, ar ne? Tai, kad Airija leidžia turėti kelias pilietybės, tai nesustabdė pačių airių grįžimą į Airiją ir atnešimą ir kapitalo, ir žmogiškųjų resursų, ir įterių įvairių galimybių, nors Airijai ne vienas turi ir kitos valstybės pilietybę. Pane Urbanovičius, dar šiek tiek apie darbdavius norėjau jūsų paklausti, kaip besikeičiantis požiūris, o gal jisai nesikeičia, vat, kaip rodo kai kurios nuomonės, kad vis dėlto privengia dar, ar ne, dalis darbdavių. Bet vis dėlto didesnė tolerancija Lietuvoje, nu, tikėkimės, kad jinai auga, daro įtaką apsisprendimui grįžti į Lietuvą. Apstaida besikeičianti situacija su tolerancija, na, kitaip galvojantiems, kitaip matantis, kitaip besielgiantiems, pagaliau LGBT žmonių teisių ar ne situacija, daro įtaką apsisprendimui grįžti. Vienareikšmiškai daro ir tą rodo kasmet atliekamos užsienio reikalų ministerijos diasporos apklausos, kur užsienio gyvenančių lietuvių yra klausimo, kas jūs stabdo ir kas jūs paskatintų. Tai tarp stabdymo tų faktorių tikrai yra vienas iš pirmųjų yra darbdavių požiūris į darbuotoją. Na, užsienyje vis dar yra tas, nežinau, galbūt ir nemitas, gal kartais jis yra ir pagrįsta nuomonė, kad Lietuvoje darbdaviai dar turi tą galbūt sovietinę kažkokį mąstymą, kad galbūt jie nesielgia su darbuotojais taip, kaip elgiasi darbdaviai vakarų valstybėse. Galbūt jie tikisi, kad darbuotojas dirbs viršvalandžius, už kuriuos niekas nemokės ir panašiai. Tai darbdavių tas požiūris yra vienas iš esminių, o ksenofobija, apskritai žmogaus teisės irgi reikiuojasi labai aukštai, kad žmonės pagyvenę užsienyje, paragavę tos vakarietiškos kultūros, jie grįžę nori to paties, nori tą tęsti ir nuogąstauja, kad galbūt Lietuvoje jie pajus tuos skirtumus. Taip, bet kaip galite jūs paaiškinti tą tokį šiek tiek rezervuotą darbdavių požiūrį į sugrįžusius? Vis dėlto tai nėra mitas, tai yra faktas, statistika, vis dar žiūrima pakankamai rezervuotai į sugrįžtančius. Ypač galbūt apie galbūt regionuose turbūt galime taip spėti. Taip, tai yra faktai, tai yra tyrimo duomenės, apklausos duomenės, kur aiškiai 3 iš 4 darbdavių nurodė, kad jeigu jie galėtų pasirinkti įdarbinti Lietuvoje ar užsienyje patirties įgyjusią asmenį, jie rinktųsi Lietuvoje patirties įgyjusią asmenį. Kodėl taip yra? Kodėl taip yra? Klausime jų, kodėl taip yra. Vienas pagrindinių turbūt atsakymų buvo, kad Lietuvoje patirtį turintis yra labiau lojalus. Nes grįžę iš užsienio, jie galbūt pasižiūrės čia tik tai, na, vėl pasimatuos tą Lietuvą, pasižiūrės tinka, netinka ir susikraus lagaminus atgal, jeigu netinka. Tie klausimai yra užduodami ir per darbo pokalbius ir mano asmeninė patirtis irgi tai liudija. Tai o kodėl jūs grįžote ir jūs negalvojate, po kurio laiko vėl išvykti? Tai tas turbūt baimė dėl to tokio nepastovumo. Kitas dalykas galbūt šiek tiek nuogąstavimų dėl to, kad jie gal daugiau reikalaus darbo vietoje, gal reikalaus viršvalandžio apmokėjimo ar geresnių darbo. Geriau savo teisės galbūt žino. Taip. Taip, Simona iš Vilniaus mums paskambino. Labadiena, Simona, jūs eteryje. Labadiena.
Sveiki. Norėčiau pareikšti savo nuomonę, aš kaip buvusi taip pat emigrantė, grįžusi prieš 12 metų. Manau, kad pagrindinis akcentas yra, kas grįžta, tai šeimos, dažnu atveju mišrios šeimos. Ir manau, kaip viena didelė problema tai, kad nėra lietuvių kalbos kursų online, pavyzdžiui, didžiosiuose pagrindinėse programėlėse. Ir tie, kas yra YouTube, jie yra tokie labai improvizuoti, mėgėjiški ir, pavyzdžiui, kai antra pusė nori mokytis, tai susidarė su didelėm problemam. Ir tą vat, turim net ir tarptautinėse įmonėse Lietuvoje, kad neranda, kur mokytis pačios lietuvių kalbos. Tai manau, kad reiktų didelės pastangas dėti tai, kad galėtų žmonės mokytis lietuvių kalbą, kas te moka, arba pagerinti žinias. Ir taip pat lietuviškos mokyklos, taip sakant, online galimybę vaikams mokytis, nes taip gyvenant užsienį, ta kalba labai greitai užsimiršta. Taip, mūsų apklausa irgi viena iš atsakymų yra, valstybė turėtų labiau rūpintis piliečių nutautėjimu, galbūt na, tų piliečių vaikų nutautėjimu. Manote, kad vis dėlto tai yra didelė problema, nutautėjimas, mes turbūt girdime, kas kurortuose atostogauja, kai tėvai išneka tarpusavį lietuviškai, o vaikai tarpusavį išneka angliškai. Čia matote problemą, ar ne, ponia Simona? Ne tai, kad problema, bet tiesiog skatinti, taip, yra daug lengviau kalbėta kalba, kurią girdi kasdien, tai ir galbūt nutautėjimas, bet taip pat akcentuočiau partneriui galimybę mokytis kalbos, kuris nėra lietuvis, bet tikrai, nes mes žinom, kad arba dažnu atveju yra tai, kad kitos šalis nėra tokios patriotiškos kaip mes, dažnu atveju moteris lietuvė lengviau prisivilioja vyrą grįžti važiuoti į Lietuvą gyventi, nes mes esam daug patriotiškesni, nei pavyzdžiui, vokiečiai, bet vat, tai, kad kalbos barjeras yra, akcentuočiau, kad reikėtų pasiūlyti kursus ir tiem, kas nori išmokti, nežinau, gal kalbą įvesti į Duolingo ar kitą Babel programėlę, nes nėra tokių pasirinkimų šiuo metu. Taip, supratau. Dėkui, Simonai. Dar šiek tiek, man Žilanskinė, noriu paklausti jūsų tas požiūris, ar ne, išvykusius, kiek, nežinau, kiek jūs metų pragyvenote, gyvenote, bet kažkiek tai keičiasi, susidurite su tam tikra rezervuotų požiūrį, jūs pačią galbūt nebūtinai iš darbdavių, ar galbūt iš šiaip iš žmonių. Štai, pavyzdžiui, Antanina mums rašo, ką beje kalbėjom laidos pradžioje. Antanina rašo, kad viską, ką dabar Lietuvoje turime, sukūrė čia likę, dirbę, vargę ir tikėjo Lietuvos ateitimi. Ir visą šitą reikėtų įvertinti grįžtantiems emigrantams, kurie nori būti pranašesni, gauti skirtinę sąlygą. Čia cituoju Antanina klausytoje. Yra toks požiūris šiek tiek, bešnekant galbūt ir su pažįstamais, na, susidurite su tokiu galbūt vos ne tai, kad pagieža, bet galbūt ironija ar dar kažkuo? Ne, galbūt mane supa toks pozityvus burbulas žmonių, nesusiduriu, bet čia vėlgi sugrįžtu prie tos minties, kad yra labai daug mitų, kuriuos reikėtų laužyti, kalbėti su žmonėmis, nes ta mintis, kad galbūt grįžai, kodėl tu čia grįžai į tą Lietuvą, tai tau nepasisekė svetur. Ją reikėtų laužyti, pasakojant tas pozityves istorijas, kodėl žmonės grįžta. Ir kaip ir pašnekovė kalbėjo, kad grįžta nes čia šeima, grįžta nes čia jau tiesia savas ir nebūtinai, kad tau nepasisekė užsienyje, tu grįžai. Puikiai pavyko integruotis, gyvenu beje 14 metų ir tiesiog esi čia laukiamas ir tarkim, jei grįžčiau, tai grįžčiau dėl artimųjų ir bandau pati pasakoti, kodėl ir ateinu į laidas ir kalbu su žmonėmis, tai tiesiog reikia parodyti, kad mes tokie patys ir tos patirtys yra reikalingos ir skirtingos profesinės patirtys atneša daug Lietuvai. Ir manau, kad nėra reikia panaikinti tą atskirtį, nes visi kuriame dėl Lietuvos vienaip ar kitaip. Taip, tai ponia, dar šiek tiek apie aukštos kvalifikacijos asmenis specialistus. Reaguoja į Lietuvą besidairintis emigrantai į tai, ko trūksta Lietuvoje, aš turiu minėti turbūt labiau inžinerinių profesijų, darbuotojų, reaguoja, žiūri, kokie yra skelbimai, kas pas jūs yra
rašoma užimtumo tarnybos puslapyje, kokių trūksta specialistų? Aukšta kvalifikacija yra labai svarbi ir valstybės skatinama sritis, nes akivaizdu, kad valstybės konkurencingumui tai turi esminę įtaką. Užimtumo tarnyba visgi dirba su didžiosiomis masėmis žmonių ir šita dalis procentinė yra netokia didelė ir žmonės, su kuriais dirbame, yra specialus centras sukurtas Klaipėdoje dirbantis, jis dirba su konkrečiais darbdaviais ir štais ieškančiaisiais, bet vėlgi procentinė išraiška tai mažiau negu 5% visų klientų, bet yra be užimtumo tarnybos kitų įdarbinimo agentūrų, kurios gana aktyviai ieško pagal poreikį, kadangi na, Lietuva pozicionuoja save kaip na, tų aukštų technologijų ir energetikos nu, tigras būsimasis galbūt, tai tikrai šitie procesai tik tai stiprės. O ta proga, kad turbūt į pabaigą aš norėjau pridurti apie tą požiūrį į gyvenančius vietur ir galbūt grįžtančius. Aš tai manau, kad čia yra visgi ilgas procesas, kaip ir mentaliteto kaita, kadaise juodaodžiai žmonės arba moteris na, kitose pasaulio šalyse atrodė kažkokie kitokie. Tai čia irgi tarsi kažkokie kitokie ir kita ponia, kuri rašė jums apie tai, kad čia vat viską mes sukūrėm, o dabar grįžti čia ant gatavo, kaip sakant, jau slengu, tai irgi mes ir jie va čia tokio skaldomojo požiūrį tikrai nereikėtų, dėl to, kad jis nu niekur neveda, reikia realiai žiūrėti, ko reikia valstybei ir neskaičiuot, kas daugiau nuveikė vardan tos, reiškia, Lietuvos. Taip, ir dar, ponia Sanavičiūtė, dar šiek tiek norėsiu jūsų galbūt apibendrinant apklausos rezultatai, reiktų dar labiau paskatinti emigrantų grįžimą į Lietuvą. 20 procentų mano, taip, reiktų labiau pasitengti dėl jų, bet 34 procentai, tai yra didžiausias procentas apklausoje, sako, ne, valstybė pirmiausia turėtų pasirūpinti gyventis čia. 33 procentai emigracijas, sako, natūralus reiškinys, tai nereiktų nei skatinti, nei stabdyti, toks labiau neutralus atsakymas. Na ir 14 mano, kad dėl to nutautėjimo problema reikėtų labiau rūpintis. Na, kaip jūs įvertintumėte rezultatus? Na, valstybės gyvavimo pagrindas yra jos piliečiai ir jos gyventojai. Nes tai yra ir žmonės, kurie moka mokesčius, kurių dėka yra išlaikomi darželiai, mokyklos, visa socialinė ir sveikatos sistemos. Todėl tam, kad pasirūpinti čia gyvenančiais, mes tikrai turėtumėm didinti mūsų valstybėje gyvenančių žmonių skaičių. Todėl netgi ir pastanga įtikinti užsienyje gyvenančius mūsų piliečius grįžti į Lietuvą, tai taip pat yra rūpinimasis valstybė ir rūpestis čia gyvenančiais. Todėl aš tikrai, ką ir ponas Dabkus sako, na, neišskirčiau to, taip akivaizdžiai jie ir ten, mes gyvenam čia, jūs gyvenate ten. Visi Lietuvos Respublikos piliečiai prisideda prie valstybės kūrimo ir kaip ir valstybė prisideda prie nutautėjimo stabdymo, ar ne, ir tai rodo parama lituanistiniam švietimui. Kodėl ta parama, jinai didėja? Todėl, kad mes norime užauginti net ir užsienyje esančių lietuvių kartą, kurie atėjus laikui grįš į Lietuvą ir kur stiprė valstybę. Todėl aš matyčiau čia labai beveik to lygiai pasidalinusi apklausa ir matyčiau, kad visi aspektai yra žmonėms svarbus ir visa tai susideda į rūpestį žmogumi, į rūpestį valstybės rūpestį žmogumi, kuris begyventų ar Lietuvą ar užsienį. Taip, ką dėkuoju visiems laidos dalyviams, su mumis šiandien buvo projekto Renkuosi Lietuvą vadovė Edita Rubanovič, taip pat užimtumo tarnybos atstovas Liudas Dabkus, Seimo narė Dalia Asanavičiūtė ir Strasbūro Lietuvių sąjungos pirmininkė Julita Šilanskė. Nekalbėjomės apie tai, apie emigrantus ir apie tai, kad jų daugėja, bent jau rodo apklausos, o statistika rodo, kad daugiau atvažiuoja, negu išvažiuoja ir tai be abejo džiugina. Aš, Marius Jokubaitis, baigiu laidą LRT aktualių studiją. Jeigu jos nespėjote išgirsti visos, netrukus ją galite rasti LRT radiotekoje arba netrukus ir mediatekoje. Iki kito karto, atsisveikinu, ate.